Jurgita. Už jūs kavas, rytinis kavas. Geras kavas. Šiandien apsiniaukė, todėl nutarėme važiuoti į Barseloną. Čia vaizdelis iš mūsų kambario. Nėra labai ypatingas, bet... Matosi Santa Susanos miestelis. Čia vyksta kažkokios tai varžybos to. Kažkokio kamulio mėtymo. Tai va, nusipirkom bilietus į Barseloną, važiuosim su električka, bet bilietai du. Šiek tiek apsiniaukia, kaip sakiau, bet normali temperatūra. Mes gerai praleisim laiką Barselonoje. Taip? Taip. Lipsim kokį mandžiui, kada. Tai va, tiek. Ir kilam į Katalonijos aikštę. Štai mes žymioje Rambloje. Žmonių pakankamai nemažai, nors pirmadienis, darbo diena. Turistams tai nemotai. Turistai atostogauja. Taip ir mes. Va, ką mes čia dabar einam, po truputį į Kolumbo paminklą. Paskui bandysim tikriausiai į okeanariumą patekti. Ten parodysim žuvičių. Štai mes prie erotikos muziejai ir ten tokia Merlin Monroe, matote? Labai geras vaizdelis. Erotikos muziejai nori? Taip. Mes šalia žymėjo Barselonos turgaus. Einam į. Tai mes esame prie Kolumbo paminklo, kurį kairiųjų vyriausybė žada nukelti. Tai gal čia paskutinis vaizdelis iš to paminklo. Pasivažinėti su tokiam mašinytėm. Tik reiks susimokėti, aš dėko nevežiu. Džiaugiu, radau prie pat manęs ir visai nebijo. Kas ten toks eina panašus į mane? O, žiūrėk, ten kaip mes tokie, labai panašus. Matai? Yeah.
Visai nebijom. Padarykite baisesnį veidą, mes labai bijom. Nebijom. Bijom. Buvome okeanariume, jūrų muziejuje, sakyčiau, prastesnis už anksčiau mūsų matytus. O dabar ieškosime valgyti ir ant. Kelsimės į Mandžiuiko kalvą. Taip? Mandžiuiko. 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 Ir einam dabar mes. Nuradom tokią vieną vietelę. Užsisakėm pavalgyti ir Estrijos. O dabar mes suksime šito ratu. Ha, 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 nesisuksim. O dėl ko? Dėl to, kad mes kitą veiklą užsims. Štai kodėl mes ten nesisukome. Dėl to, kad va šito trosiniu lynu mes netrukus judėsime į Mandžiuiko kalną. Tai yra Eifelio bokštas Barcelonoje. Tiksliau, jo kopija. Nu, kokia čia kopija? Bet nepanašu. Net ne Eifelio. Tai net ne bokštas šiaip. Taip jau kažkas. Barcelonetos pliažai ir mes tuoj kilsime, tuoj nekilsime, ar dėsime horizontaliai trosas į Mandžiuiką. Thank you.
Daug visokių užsieniečių, pradedant tankais ir baigiant vokiečiais. Lietuviai tik net atrodo. Nu ką, varme. Sí, yo cuando entré estabas tú aquí. Of course. Y luego él lo dejó y vino el chaval este joven. Tenía barbita. Muy bajito. Tai va, užsikėlėme mes, vaizdai pasakiški. Užsinorėjo malaus. Ką čia daugiau per tos tokios veikti? Gerti ir miegoti. Ir paimsim kokios červėzos, tokios, nežinau, pop didelį ir išmauksim su va šitą panelę, kuri dabar skambina kažkur į Vilnių Edviniukui. Va, čia labai gero vaizdo restoranas. Jo, ėjom ir tokią suradom panašią vietą kaip Maljorkoje. Daug kaktusų ir netgi karšta. Tai vat prisiminus, kad Vilniuje įjungtas šildymo sezonas. Galbūt. Tai, jeigu neįjungtas, jie visi labai šalo. Tai visai čia neblogai. Blogai. Vat matot, kokių yra čia kaktusėlių. Va, tam viskas. Karšta čia, žinokit, nėra kur dėtis. Namo? Namo. Pavargai? Kojas iština. Kiek šiandien laipsnių pasakyk visiems tiem, kur šildymo sezonas prasidėjo? Dabar rodo 27 laipsnių. Aš namo. Kalbom basumai, buvo labai smagu. Įsigėrim, prisivalgėm, prisivaipščiom. Ir labai daug pinigų išleidom. Karšta. Vėl primenu tiems, kuriems šildymo sezonas prasidėjo. Ir eisime po vakarinėlę maudytis, galbūt rytoj. Mes vakarieniaujam, turim kažko valgyti, kažko skanaus, kažko nežinau.
kodėl čia švediškas stalas? Na kodėl? Aš negaliu atsikelt nuo stalo. Čiagi ne veidrodis. Nu ir ką man pasakyti? Pavalgėm labai skaniai. Išgėrėm romą karštą. A jo, karštą romą buvo. Nu, jėna. Nu ir einame šiuo. Taigi, baigiam šią dieną eilinių alkoholizmų. Buvo sunki diena, įdomi, daug visko matėm, daug išleidom pinigų. Dabar tu nesišiklo, ko kalbė. Išgeriam, dar mažai išgeriam. Geriam kažkokius kokteilius. Va, čia mūsų viešbučio baras. Jisai, kaip matote, va toks. Išgersim dabar, eisim miegoti. Nes pagal mūsų laikrodį jau yra valandų kažkiek nemažai. Jūs jie dvyliai. Mažai. Labai, rytoj svajojam išsimaudyti. Visiems neaišku, kaip gausim. Šios dienos pabaigos linkėjimai. Eisim miegoti. Ryt bus naujas pasakas. Tau dar negana, dar nenori mėgoti.